Labas vakaras, gerbiami svečiai, susirinkę į estų autorės Enės Michelson poezijos knygos Bokštas pristatymą. Tai pirmoji Lietuvos Respublikos kultūros ministerijos ir Lietuvos rašytojų sąjungos draugės su partneriais, Latvijos ir Estijos rašytojų sąjungomis įkurtos serijos Naujoji klasika, Baltijos asamblėjos premijos laureatų kūryba, išleista knyga. Šio renginio metu iš arčiau susipažinsime su naujai pradėta leisti knygų seriją ir prieš 5 metus amžinybę iškeliavusios garbios poetės Enės Michelson kūrybinių palikimų bei asmenybę. Tad pradėti šį vakarą ir tarti sveikinimo žodį kviečiu Lietuvos rašytojų sąjungos pirmininkę Birutę Jonuškaitę. Širdingai sveikinu visus, kuriems vis dėlto rūpi mūsų kaimynų, estų, latvių literatūrą. Ir labai džiaugiuosi, kad po ilgų pastangų mes galėjom susirinkti, kaip jau paminėjo Indrė Martinaitė, į tokį mums visiems labai svarbų renginį Enės Michelson poezijos knygos Bokštas pristatymą. Enė Michelson viena žymiausių Estijos rašytojų, rašanti ne tik poeziją, bet ir prozą. Ir ji Baltijos asamblėjos apdovanojimą gavo 2010 metais. Latvija knygą išleido 2014. O mes štai tik šiemet. Ir tai yra problema, bet labai džiugiai noriu pasakyti, ir tai buvo ilgų metų problema, kad Baltijos asamblėjos premijos buvo teikiamos kas met, o laureatų knygos retkarčiais kokia viena kita išleidžiama arba ne. Ir kai 2018 metais pradėjome bendradarbiavimą su Estijos ir Latvijos rašytojų sąjungomis, ir čia labai mielai aš norėčiau matyti šalia savęs ir Latvijos rašytojų sąjungos pirmininką Arne Juntę ir Estijos rašytojų sąjungos pirmininką Tit Aleksejev, nes visi šitie metai tai buvo mūsų tokių susitikinėjimų, diskusijų ir tam tikrų institucijų įtikinėjimų, kad gėda turėti ansamblėjos premiją, o ne turėti laureatų knygų. Ir 2020 metais vis dėlto po ilgų debatų ir daugybės raštų mes kaip ir buvom išgirsti ir 3 Baltijos valstybių kultūros ministrai susitiko ir pasirašė memorandumą, kuriuo įsipareigojo atstatyti šią istorinę klaidą. Ir ačiū tiems žmonėms, kurie suprato šią problemą ir štai jau pernai Latvija išleido 3 laureatų knygas, tarp jų ir Vlado Braziūno pasirodė latviškai eilėraščių rinkinys ir pernai išleido ir Marcelijaus Martinaičio, kuris buvo gavęs eilinę klystų, tai ar net 2005 metais, tai tokia užsilikusi knyga. Šiemet vėl Latvija išleis 3 knygas, o mes pagaliau išleidžiame 1. Ir labai tuo džiaugiamės, nes dabar jau tas procesas pajudėjo ir dėkui visiems, kurie prisidėjo prie šitų darbų. Ačiū čia sėdinčiai Rūtai Lazauskaitei, kuri labai kantriai su mumis vargo ir bendradarbiavo, kol šita knyga buvo išleista. Ir visiems kitiems, žinoma, Agnei Karnotaitė Dėkupčioniniai už jos puikų vertimą ir čia nesančiai ir redaktoriai, ir Janinai Liškutai, ir visiems kitiems, žinoma, puikiam apie pavidalintojų, bet apie visą tai turbūt bus pasakyta. O aš tik tai džiaugiuosi ir sveikinu tuos, kurie atvyko šiandien pas mus į premijos, tai yra premijos laureatės Enės Michelson knygos pristatymą. Tai Enės Michelson draugijos įsteigėja ir prozinės kūrybos tyrėja daktarė
Sakoba ir literatūrologas, Tartu universiteto dėstytojas, vienas šių metų Enės Mikelson tyrimų stipendijos laureatų, Arne Meliu. Iš Estijos atvyko štai mūsų viešnia ir svečias ir jiems paklokime. Ir labai džiaugiamės, kad su mumis yra ir Estijos Respublikos ambasados linijos patarėjas ekonomikos ir kultūros klausimais, ponas Marta Mak. Irgi sveikinu atvykusi į šią. Ir kągi turbūt ir pradėsim. Kviečiu Indrę tada jau pradėti kalbėti apie knygą. Ačiū. Dėkuoju Birutei Jonuškaitei. O knygų naujoji klasika Baltijos asamblėjos premijos laureatų kūryba. Ši serija nebūtų įgyvendinta be Lietuvos Respublikos kultūros ministerijos palaikymo ir paramos. Taigi kviečiu žodį tarti Lietuvos Respublikos kultūros ministerijos profesionaliosios kūrybos ir tarptautiškumo politikos grupės patarėja Rūta Lazauskaitė. Prašau. Galėdama čia būti ir greta to, kokiamis naujienomis gyvename, kokių sudėtingų nuotaikų, taip pat situacijų šiuo laiku išgyvename. Šį vakar susitinkame visi savieji, kuriems rūpi. Spausdinto žodžio galia ir ateitis tikrai viltinga proga. Estams ypatingos kūrėjos knyga išversta lietuviškai. Be to ši palyginti maža knyga žymė ir visai nauja, nors ir uždelsta, tačiau ne vieno laukta pradžia. Su Enės Mikelson rinkiniu pradedama lietuviškai leisti serija naujoji klasika Baltijos asamblėjos premijos laureatų kūryba. Kultūros ministerija tikisi, kad nuosekli serijos leidyba ne tik paįvairins didelis bendrą vertimų skaičių iš Latvijos ir Estų kalbų, atkreips dėmesį Baltijos asamblėjos literatūros premijos reiškinį, bet pirmiausia glaudins ir stiprins Baltijos valstybių kultūrinius ryšius, tarsi vers naują istorinį puslapį, lydinti į gerą ar bent gilesnį, prieinamesnį kaimyninių Baltijos valstybių literatūrų pažinimą. Lietuvos rašytojų sąjungai, sąjungos pirmininkai, taip pat buvusiai projekto kuratorių Marijai Mažuzienei ir jos darbus tęsiančiai Indrei Valantinaitei noriu padėkoti už iniciatyvą ir troškimą matyti Baltijos asamblėjos premiją apdovanotus kūrinius lietuvių kalba, už siekį, kad ši knygų serija sulauktų deramo valstybinių institucijų dėmesio ir finansavimo. Dėl jūsų nuoseklaus užsispyrimo šiandien turime progą susitikti ir pajusti truputį baltiškosios bendrystės, kurią deklaruoti lengviau nei negyventi. Tad perduodu viceministrės Dainos Urbonavičienės sveikinimo žodžius visiems susirinkusiems, taip pat nuoširdžią padėką vertėjai, dailininkui apipavidalintojui, knygos redaktoriams, čia esantiems rašytojų sąjungos nariams ir leidyklos atstovams, o ypač reto akademinio pasirengimo ir profesionalumo mūsų vakaro svečiams iš Estijos. Vakaro atminimui norėčiau įteikti Joną Meką atsinančią dovanėlę, tai Ajai Sakovai ir Arne. Dėkuoju Rūtai Lazauskaitei. Na, o kadangi šis vakaras yra poezijos knygos pristatymas, tai pirmiausiai ir kviečiu vakaro pradžioje pasiklausyti poezijos eilėraščių iš Enės Mikelson rinkinio Bokštas, kurios išvertė Agnė Bernotaitė Gaučionienė, o perskaitysiu aš, Indrė Valentinaitė, Lietuvos rašytojų sąjungos tarptautinių projektų koordinatorė. Thank you.
Pažiūrėk į paukštą. Užsivedžiu paukštį. Tam balta, iš dramblio kaulo skulpta. Ak, kaip džiugiai užsiveriu šiam nusikalstamu keliu gautos medžiagos paukštį. Bet kiek tokio paukšto niekad nebūta, ani nėra. O bent pusė tų didelių padarų tebe turi iltis. Ir patys drambliai tebėra. Tik tai mes dar prabylam, kai žin kokia pasenusia kalba, prireikus pasakyti tiesiai. Užsidaryk į kalėjimą. Įveski cenzūrą. Nekirk dienos be vakaro. Gali užeiti ilgųjų peilių naktis. Kai fotonas taiga susiduria su fotonu, vienas matavimas paveikia kitą net per 144 km atstumą. Lyg būtų vienas kitą prisiminę. Suveikia jungtys. Be stebėtojų jos šių savybių neturi. Esu mačiusi plonyčius ir adata vauko ašmenis. Jie bangavo lyg vilnys. Daugiau mano akis neįžiūri, bet kažkieno svetimo ir baisaus neįmanomo buvimo šalia esu pajudusi. Bijau suvokimo akimirkų, kurios neįvyksta. To atmetančio proto mano pačios galvoje. Norėčiau šauktis pagalbos, bet nemoku šitos kalbos. Mano balsas nesklinda. Neaidi. Kasgi į mane rimtai žiūrės? Tau gali pasirodyti, kad išsigalvoji viską. Kas liko už slapukaujančių užuolaidų? Grotas taip pat reikėtų turėti omenyje. Nuogirdų gausmą, rašto ženklų ir šventyklų liaunas figūras, kolei vieną akimirką suvokė. Iš tikrųjų žinai, kiek metodų ir sektų ir uždėsių per dešimtis metų peržvelgiai. Tavo gyvenimas nuo kitų tiek nesiskiria, kad neatsivertų tyros minties šaltinis. Leiskite rugpjūčio mėnesio vasarą. Pikčiolių sieną siekia smaką. Usinės ruošiasi skrydžiui. Rūktis pamaldžiai nulimusi. Jos ginklai yra šaknys. Sustingęs oras sergsti tyla ir dangų be debesų. Sėdžiu prie stalo ir rašau, kad esu gamtos sapnas. Pažiūrėk, jie esame mes. Kėkštai, maniki ir gražus šitam sulaukėjusiam sode, kur ligų nebėra. Gamta susitvarko. Nereikia nuodų, nei konservų. Patys save suvalgysime. Mėlynosiuose kalbose velykija lūpas. Su mirtim už gyvenimą. Žaidžiam dangų plėkdami. Kažkoks vaikas, basas, nuėjo vandeniu. Vis vaikšta tenai, nežinia iš kur atėjęs. Bet vandu jį išvaiko. Ačiū Jums už tokį atidų klausimąsi. O dabar kviečiu pirmąją šio vakaro viešinį iš Estijos, literatūrologę, poetę, prozininkę, Enės Mikelson draugijos įsteigėja
ir kūrybos tyrėja Aja Sakova, kuri išsamiau apžvelgs Enės Michelsono kūrybinį palikimą ir šios kūrybos asmenybę. Ajos Sakovos pranešimai lietuvių kalbą išvers Agnė Bernotaitė Jakubčionienė. Prašome. Lapse sugulaste juurde ja põgenesid ise Nõukogude võimu eest metsa.
tema vanematest said metsavennad, partisanid. Isa sai surma 53. Aastal, kui ta lasti metsas maha. Ema õnnestus end rehabiliteerida, kui tütar ei võtnud ta kunagi enda juurde elama. See kõik mõistagi mõjutas ja kujundas enne Mihkelsoni elu. Internaatkool, kus püüti kasvatada uusi nõukogude inimesi, ülikooli astumine, sõprused, siis aspirantuuri ehk tänases mõistes doktoriõppesse astumise võimatus oma vanemate tausta tõttu, tööarhiivis ning siis teadlase ja uurijateed kirjanduse üle astumine. Hiline debuteerimine alles 78. Aastal, kui ta oli 34-aastane. Siis ilmustame esimene luulekogu. Esimesed proosaraamatud ilmusid 90. Aastate keskel, kui ta oli juba 50-tates. Enne Mihkelson gime teadlades 16 määrdes, ketverių nezakvote lūt, kurie paliko vaiką giminėms, o patys mūsų lietuvų dėstas įtraukė į mišką. Tėvai tapo miško brolis, partizanas. Tėvas mirė 53-ais, vienu šuolį miške. Motinai pavyko reabilituotis, tačiau ji niekad nepasiemė dukters gyventi kartu pas save. Visa tai suprantama paveikė ir formavo Enės Mihkelson gyvenimą. Internatinė mokykla, kur mėginta užauginti naujus tarybinius žmonės, stojimas į universitetą draugai, tada aspirantūros, arba kaip dabar vadintume doktorantūros studijų negalimybė dėl tėvų kilmės. Darbas archyve, paskui perėjimas iš mokslininkės ir tyrėjos kelio į rašytojystę. Vėlyvas debutas, tik 50-78. Pirmasis Mihkelson poezijos rinkinys pasirodė jai sulaukus 34. Pirmosios prozos knygos išleistos 20-mečio vidury, poezijos nepriklausomybės, kai Enė Mihkelson buvo 53. Tema tuntumad romaanid on Ahasveeruse uni, ilmunud 2001 ja Katku haud, ilmunud 2007. Ahasveeruse und on nimetatud taasiseseisvunud Eesti üheks olulisemaks kirjandusteoseks. Selle poeetiline vorm on lihtsalt raba. Enne Mihkelsoni on õnnestunud luua mina teaduse vool, sisemonoloog, mis tegelikult on dialoog. Mina on lõhestunud ja see lõhestatus on teksti ja lause tasandile toodud. Lisaks vaheldub jutustamine metatasandi refleksioonidega mäletamisest ja kirjutamisest. Lugu ja jutustamist on tema romaanides pigem vähem. Romaani tekst seguneb arhiiviainesega. See raamat on üks tõeline kirjanduslik ja moraali- ja ajalofilosoofiline meistriteos. Mõned on kurtnud, et seda romaani ei ole lihtne lugeda. Ja nii peabki olema, sest teose vorm on osa teosest. Ta kaas loob protsessi, millesse lugeja peab teost lugedes sisenema. Need on mälu ja indiviidi sisesügavustesse viivad teekonnad, millele Mihkelson oma lugejaid kaasa kutsub. Ja need ei ole mugavad, ammugi mitte meelelahutuslikud. Aga need on hädavajalikud inimeseks olemise ja inimeseks kasvamise teekonna. Žinomiausi Enės Mihkelson romanai, tai apie sferą miegas išleisto 2001 ir Mauro Karpas 2007. Apie sferą miegą kažkas yra pavadinęs vienu svarbiausiu nepriklausomybę atkūrusios Estijos literatūros reikalų. Jo poetinė forma stačiai studijoje. Mihkelson pavyko sukurti tokį pirmą asmens, tokį aš sąmonės srautą, vidinį monologą, kuris iš tikrųjų yra dialogas. Tasai aš yra skilis, o šis skilimas iškiliamas į teksto ir į sakinio lygį. Be to pasakojimas mainosi su meta lygmens refleksijomis apie atmintį rašymą. Istorijos ir pasakojimų kaip tokio Mihkelson romanuose gana mažai. Romano tekstas pramaišiui su archyvinė medžiaga. Ši knyga yra sfero miegas, kuo tikriausias literatūrinis, moralinis ir istorinis filosofijos šedevras. Kai kas baiminasi, kad nebus taip paprasta skaityti šį romaną, bet taip ir turėtų būti. Nes kūrinio forma yra kūrinio dalis, ir taip pat kuria procesą, į kurį skaitytojas turi žengti skaitydamas kūrinį. Mihkelson kviečia savo skaitytojus leistis į atminties ir individo gelmes, vedančius kelius.
o jie, kaip žinia, nepatogus, toli gražu nepramoginiai maršrutai. Užtai gyvybiškai būtini, norint būti žmonėmi. Būtini kelyje taps maršrutai. Just siin peitub põhjus minu suurele lugupidamisele kirjanikene Mihkelsoni vastu. Ta kirjutab moel, mis on isiklik, mis ei jäta teda ennast puudutamata. Selles on mingi sügav potentsus. Tema ise on oma kirjutamise meeldud. Mälu sügavustesse kaegumise protsessid teeb ta ise enda peal läbi. Ja Ahasveeru suunja puhul tundub, et sellesse protsessi ei ole kaasatud mitte ainult vaju, vaid ka keha. Sest keha mäletab ja keha ka valutab. Būtent čia ir būdų priežastis, dėl kurios jaučiu tokią didelę pagarbą rašytojui Mihkelsonui. Ir rašo asmeniškai, labai išgiliai, autentiškai. Tos rašymo metodas yra kitati. Kasasi į savo atminties gelmes ir ar esfero miego atveju atrodo, kad šiame procese dalyvauja ne vien siela, bet ir kūnas. Nes kūnas atsimena, ir kūnas skauda. Enne Mihkelson suri 2017. aasta septembris ja kuu aega enda oma 73. sünnipäeva. Selle aasta oleks ta võinud saada 78-aastaseks. Kuna enel ei olnud oma perekonda, siis oli tema pereks tema sõbrage lähedased. Mihkelson oli lähimaks sõbraks ja kaasteeliseks, aga ka tubameheks, nagu ta ise viimalt ütles, oli sotsiaalteadane ja poliitik Marju Lauristin. Üks teine võimas Eesti naine, mida ehk teiegi teate. 18. aasta mais asutasid 25 kirjaniku lähemad sõpra ja tol on tema loomingu austajad, mitte tulundusühingu Ene Mihkelsoni seits. Eesmärgiks hoida kirjaniku vaimselt pärandit ja temale omaseid ideid ja väärtusi elavana. Täna on seitsil 48 liiget. Mina kuulun seitsi asutajate ringi. Samas, mina ei kuulunud kunagi Ene Mihkelsoni lähemate sõprade ja usaldusisikute ringi. Mina olen suhelnud ikka tema loominguga. See teekond sai alguse minu jaoks ülikooli õpingute ajal, kui Arne Merilai tema seminaris, mille ta pühendas 2023. aastal just Ene Mihkelsoni luule lugemisele. Hiljem kutsuti mind esinema Mihkelsoni 60. sünnipäeva konverentsile ja mõned aastat hiljem langes mulle au olla koos Ene Mihkelsoni ja Marju Lauristiniga Viinis, et saada osa, kuidas Mihkelson tallis maineka Herderi treime. Sellega kaasnes ka aastane Viini ülikoolis õppimise ja uurimise stipendium ja selle sai mina. Ene Mihkelson mirė 2017. metų rugsėjį, mėnesį iki savo 73. gimtadienį ir šiemet jie būtų suėję 78. Kadangi Ene savo šeimos nesukūrė, jos šeima tapo bičiuliai ir artimieji. Ir ištikimiausia Mihkelson draugė ir bendražygė, kaip pati neperseniausiai sakė, buvo socialinių mokslų tyrėja politikė Marju Lauristin. Tai jie sako, o dar yra galinga estė, kurią galbūt ir jūs žinote. 18 metų gegužę 25 artimiausi Mihkelson bičiuliai, jos kūrybos gerbėjai kūrė nepelno siekiančią organizaciją Enės Mihkelson draugiją, norėdami išsaugoti dvasinį rašytojos palikimą, jos idėjas ir vertybės. Šiandien draugijai priklauso 48 nariai, jinai labai gražiai išaugo. Aja buvo viena iš steigėjų. Sykiu, Aja sako, nepriklausosi Mihkelson artimiausių bičiulių ir patikėtinių ratui. Visada visų pirmiausia bendravo su Mihkelson per jos kūrybą. Šiuo keliu pasuko dar studijuodami universitete Arnės Merilai atvykusio šį vakarą pas mus seminare, kurį jis namomet 2003-aisiais skyrė būtent Mihkelson poezijos skaitymą. Vėliau Aja buvo pakviesta bendrauti Mihkelson 60-mečio konferencijoje, o po kelių metų teko garbė kartu su Ene Mihkelson ir Marju Lauristin būti vienoje, dalyvauti Ene įteikiant garbingą Herderio premiją. Vėliau
sekė jos metų trukmės studijos Vienos universitete ir galimybė pretenduoti į tyrimų stipendiją, kurią gavo. Minu doktoritöö väljakaevamine ja mäletamine, mäletamise ja moraalse tunnistamise mõttepildid Krista Wolfi ja Ene Mihkelsoni loomingus ilmus juba 10 aastat hiljem, 2016, Saksa kirjastuses. 2020 ilmus seda raamatu eestikeelne ümbertöötatud versioon. Mäletamise poeetika. Olen öelnud varem ja kinnitan ka nüüd, et Ene Mihkelsoni looming on mitte ainult kujundanud minust iseseisva Eesti ja Saksa kirjanduse uurija, vaid ka väga sügavalt vorminud minu isiksust ja mõtlemisviisi. Nüüd ulatub minu teekond Ene Mihkelsoni loominguga juba 18 aastani. Viimased 4,5 aastat olen eestvedanud ja käivitanud seda Ene Mihkelsoni seitsi tegevust. Ajos doktoro disertacija atkasti ir atminti atminties veiklos, veiklos ir moralinio lyginimo įvaizdžiai Enės Mikerson ir Kristos Vilf kūryboje praėjus 20 metų 2016 išleista Vokietijos leidykloje. Leidykloje, o 2020 pasirodė estiška versija papildyta išplėsta pavadinimo atminties poetika. Kaip tęsia Ir norėtų anksčiau ir sakius, ir dabar norėtų patikinti, kad Enės Mikelson kūryba ne tik suformavo ją, kaip nepriklausomą estų ir vokiečių literatūros tyrėją, bet ir itin giliai paveikęs jos asmenybę ir mąstymo būdą. Kaip sako, mano kelionė su Enės Mikelson kūryba tęsiasi jau 18 metų. Labai daug. Pastaruosius 4,5 metų Aja vadovauja ir užkūrinėja Enės Mikelson draugijos veiklą. Seits on algatanud mitmeid ettevõtmisi, et toetada Mikelsoni loomingu väärtustamist ja uurimist. Ene Mikelsoni pärandihoidja Mari Lauristini abi ja Mikelsonile määratud riikliku kultuuri elutöpreemia rahatoel oleme algatanud uurijastipendiumite väljaandmise. Ja Ene Mihkelsoni kultuurimõtlestaja preemia üleandmise. Koos partneritega oleme korraldanud õpetajatele suunatud luule, lähilugemise koolitusi ja õpilastele esseekonkursse. Igal aastal korraldame ettekandepäeva koos looming käsitleva vestlusringiga. Veel on pärast kirjaniku surma jõudnud ilmuda üks intervjuude kogumik, Vaba inimese tunne. Ja valminud on üks raadioteatri lavastus luulest ja lavastanud on ka viimane romaan Kakku haud. Ilmunud on luulekogu torn, läti ja leedukeelsed tõlked ja lätikeelde tõlkis Kuntas Kodins ja leedukeelde Agne Bernadette ja Kukutšanenne. Aja pasakojo, kaip ką veikia draugija ir viena iš apie tyrimų veiklą pasakojo dar daugiau vėliau, bet draugija kartu su Mikelson paveldėtoje Mari Lauristin ir Enė Mikelson paskirtos valstybinės kultūros premijos ir viso gyvenimo pasiekimus lėšomis ir prisidėjus Arto kultūros fondui. Įsteigė tyrimų stipendiją ir Enės Mikelson vardo premijų už kultūros refleksiją. Kartu su partneriai surengėme mokytojams skirtus atidžiojo poezijos skaitymus seminarus ir mokinių visi konkursus, kasmet surengėme konferenciją su pranešimais ir diskusiją apie Mikelsono kūrybą. Taip pat po Mikelsono mirties išleistas pokalbių rinkinys Laisvo žmogaus jausmas, kurį matome čia, su vadovu Arskio ir Eilovenster. Taip pat, Mikelsono išėjus, buvo parengtas radio rato pastatymas iš jos poezijos, pastatytas spektaklis pagal paskutinį romaną Mano kapas, publikuoti paskutinėje poezijos rinkinio Vokštas, Latviškas ir Lietuviškas leidinį. Į latvių kalbą išvertė Gintaras Kuodinis, o į lietuvių Ainė Benaldinė. Ootamas on kirjaniku arhiivi korrastamine Eesti Kirjandusmuuseumi kultuurilooduses arhiivis. Samuti on seni ilmumata luuletuste avaldamine veel ees ja palju muudki.
Praegu näiteks valmistatakse ette tantsulavastust, mitte see on luules. Saksa ja inglise keelde on tõlgitud katkendeid romaanist Katkuhaud, kuid romaani enda ilmumine, mille suuremas keeles ootab ikka veel ees. Katkuhaud on ilmunud nii läti kui ka soome keeles. Savo valdovosti yra kada bus sutvarkytas, laukia Mikkelson archyvas, Estų literatūros muziejus, viename iš archyvų, taip pat lyg šiol nepublikuoti eilėraščiai ir daug kitko. Štai dabar, pavyzdžiui, rengiamas šokio teatro pastatymas pagal Mikkelson poeziją. Jau yra atlikti bandomieji romano Marko Karpio vertimai į anglų ir vokiečių kalbas, tačiau paties romano dar tebelaukiama pasirodo, kurio nors iš didžiųjų kalbų. Tiesa, Maro kapas jau išverstas į latvių suomą. Milline oli Ene? Nagu öeldud, mina olen temaga küll paari korral pikemalt vestelnud, teinud intervju, aga me ei olnud inimestena lähedased. Minu suhtlus temaga on ja toimub, ikka toimus loomuku kaudu. Aga nagu suured isiksused ikka, nii oli ka Ene vastuoluline. Ta ei soovinud rääkida ja tõlgendada oma loomingut eluloolises raamistikus. Ehkki on selge, et tema looming põhineb tema elu arheloon ja tõukub tema enda läbi elatust. Kuid mõistagi on looming palju-palju rohkem ja suurem kui elu. Elu on vaid toormaterjal, millest midagi luuakse. Tema meistriteoste taga on põhjalik uurimistöö arhiivides, süüvimine teaduskirjandusse, seal kuidas filosoofilistesse, psühholoogilistesse, ajalateaduslikesse uurimistesse. Ja muidugi see töö ise endaga, kaevumine inimese psüühesse. Tai kokia buvo Ene? Kaip minėjau, ilgiau pasikalbėti teko bent keletą kartų. Turėjome interviu, tačiau asmeniškai nebuvo artimos. Mano ryšys su Ene per jos kūrybą. Lik pačiu. Ene, kaip dažnai pasitaiko didžioms asmenybėms, buvo prieštaringas žmogus. Nenorėjo kalbėti apie savo kūrybą ar jos interpretuoti biografiniuose rėmuose, nors ir tai buvo aišku, kad jos kūryba grįsta gyvenimo priešistorė, kad kyla iš to, ką pati išgyvenusi. Tačiau suprantama, kūryba yra kur kas didžiau ir daugiau už gyvenimą. Gyvenimas yra žaliava, iš kurios kūrimo. Už jos šedevrų, nuodumius tyriamasis darbas archyvose, gilinimasis į mokslinę literatūrą, filosofinius, psichologinius ir istorinius tyrimus. Ir žinoma, darbas su pačia savimi, žmogaus psichės, žmogaus sielos kasinėjimu. Kui tulla tagasi seltsi ja minu juurde, siis mina olen selle seltsi esinaine. See tähendab, et ma haldan seltsi kodulehte, et ma kirjutan pressitekste, et ma korraldan üritusi, sündmusi ja koolitusi ja sealhulgas kirjutan ka rahastustaotlusi. See on minu vabatahtlik ja südamega tehtav töö. Oma päevatööna töötan hetkel Tallinna Ülikoolis teadusarendustegevuse korralduses. Ma pühendan oma õhtu- ja nädalavahetuse tunde seltsi tegevustele, sest ma tean, kui erakordne on Ene Mihkelsoni looming mitte ainult Eesti, vaid ka maailmakirjanduse kontekstis. Ja ma loodan, et ühel päeval teavad seda palju rohkematki inimesed üle maailma. See on minu unistus ja ehk ka vastutus. Grįžtant prie manęs ir draugijos, esu jos pirmininkė. Tai reiškia, kad apie ir kuruoju jos svetainę ir rašau pranešimus spaudai, organizuoju renginius, mokymus, kaip pat rašau paraiškas finansavimą. Tai mano savanoriškas ir iš širdies atliekamas darbas. Šiuo metu savo dieniniame darbe dirbu Talino universiteto mokslo ir studijų plėtros skyriuje. Savo savaitgalius ir vakarus skiriu draugijos veikloms. Nežinau, kokia ypatinga Mikkelson kūryba ne vien Estijos, bet ir pasaulio literatūros kontekste. Ir tikiuosi, kad vieną dieną tai žinos daugiau žmonių visame pasaulyje. Tai mano svajonė, sveiki ir atsakomybė. Ütlesin juba, et olen ise kõrvutanud Mihkelsoni loomingut saksa kirjaniku Krista Wolfi, aga ka austria kirjaniku Ingeborg Bachmanni loominguga. Ja seda just mäletamise ja mäletamise poeetika kontekstis, aga ka ajaloofilosoofilisest lähenemisest lähtudes. Ehkki ütlesin, et Mihkelson on minu jaoks omamoodi võrreldamatu, on ometi vaja leida kontekste maailmakirjandusest.
et tema loomingut mõista ja mõtteruumidesse paigutada. Eestis talle võrreldavad autorid puuduvad. Teised uurijad on avaldanud võrdlevaid uurimusi näiteks selliste autoritega nagu Herta Müller, Milan Kundera, Tšeuka Kogava, Sofi Oksanen. Paralleele on otsitud nii mäletamise viisides kui ka traumaga toimetulekul. Nemojte sudjelovati u nikakvim kulima su vokeću rašitelja s Krista Sluf kurinis, tibet su austru rašitelja s Ingeborgos Bachmann kuriba, gilinamas į atminties ir atminties poetikos klausimus, tibet per istoriją filosofinę prieigą. Tikriausiai minėjau, kad Mikerson mano požiūrį yra neprilygstama. Vis dėlto svarbu rasti, prisitraukti pasaulio literatūros kontekstą, kad suprastume jos kūrybą ir nustatytume jos vietą žinybę. Estijoje Mikerson prilygstantį autorių nėra. Kiti tyrėjai yra publikavę komparatyvistinį tyrimą, kuriuose Mikerson lygina su tokiamis autorėmis ir autoriais, kaip pavyzdžiui, Herta Müller, Milan Kundera, Joe Kogava, Sofi Oksanen. Paralelių ieškota tiek tarp, taip pat kaip būtų tiek tarp būdų atsiminti, tiek tarp traumos įvykių. Nii palju on veel lavastada ja kirjutada, tõlkida ja lugeda ja aitäh veel kord, et aitate ka Leedu lugejate teha esimese samme Ene Mihkelsoni loomingu vastamisel. Galima dar tiek daug atrasti ir parašyti, išversti ir perskaityti. Dar kartą dėkoju, kad padedate lietuvių skaitytojams žengti pirmosios žingsnius Enės Mihkelson kūrybos atradimo keliu. O aš norėčiau dar, prašom, nepabėgti Agnės Bernandaitės kaip Kupčioninės, norėčiau paklausinėti šiek tiek pačios apie būtent tą procesą vertimo. Iš mūsų bendrų draugų žinau, kad pabaigus iš vakarės, žinau, kad pabaigus procesą vertimo, norėjai net kurį laiką šiek tiek išeiti iš to pasaulio, kad tai buvo iš tikrųjų kažkokia ir vidinė to pačiu patirtis stipri. Ir man tiesiog labai rūpi paklausti, kokie didžiausiai atvėrimai, netikėtumai, nustebimai tavęs laukia ir ištiko, kokie atvėrimai tuo metu verčiant. Truputėlį pasikeidę citatų draugų tarp tų draugų, nes iš pasaulio širkį nemalėjau, bet jūsmas tikrai buvo toks, kaip būtų čia, kai jau pradeda maketą, maketavimui gruodį, jūsmas buvo toks, kaip būtų kas kodo dangtį pakeidęs, arba akinti, kol kuriuo nesam, per kokias 3 valandas labai stipriai kažkas smarkiai atlėjo. Tiesiog buvo toks gal ta gėlė žema tokia ir susidėjo su tais tekstais. Vis vieną kartą perskaičius yra, nu, susipažįsti. Kai skaityti visi kartu su originalu, kur yra dar verti, kai verti perskaitai. Perskaičiau versamą turbūt daugiau negu sveikavo. Taip pat, anšiau, tai gyvent norėjosi. Ir juokas juokais, bet panašu, kad Mikelson norėjosi gyvenę, paisant visko. Tai ta knyga gal iš tokių didžiausių atradimų, kas būtų paklausi, ir kad kokiu jinai laiku pasirodė. Nes kai verčiau, tai buvo pernai metų ruduo ir žodis karas buvo žodis iš mūsų platumose, tai buvo žodis iš senelių vaikystės, su jų visom istorijom. Ir dabar čia yra daug garšiau, tai vėl tie tekstai dabar visai kitaip skambės. Ačiū už tokį išsamą atsakymą. Tai toks ir buvo tas, kad tau iš jos pasaulio truputį laiko reikėjo išeiti. Taip.
tai kažkokia panaši procesa, tai tu ir atsakai, tarsi labai, taip ir jautėsi panašiai, kaip aš suprantu. O kaip manai, kuo lietuvių skaitytoja gali labiausiai paliesti sujaudinti Renės Michelson eilės, gal net kažką priminti iš mūsų klasikų? Nu, aš nežinau žmogus, kuris poeziją skaito norėdamas susijaudinti. Kažkaip ar ieškot estetikos, ar ieškot kažkokį gyvenimą patarimą, tai ne ta žandrus turbūt, bet sakau, gal dabar šituo metu ta knyga kaip išeina, tai man sekė taip skambės tie. Ir karo kažkokios nutylėjimai, ar tai nuotrupos išdaros, ir holokaustas, ir taip pat. Šiandien kažkaip mes diskutuojam, kas yra genocidas, tai vėl irgi tą temą turiu, ką galima atrasti, žinom, kokia kino aptika turiu. Kokiam nors savo artimam bičiuliui, tiesiog pokalbio metu, kaip keletų sakinių tiesiog pasakytum, jeigu tai tikrai tavo manimu, kad yra verta, kad ši knyga, Pokštas, tikrai turėtų atsipirti poezijos mylėtojo lentynose. Ar bandytų kažkaip įkalbinti, tikint, kad na žmogus vis dėlto užsuktų į knygyną, įsigytų knygą ir ją atsiverstų ir galbūt tikrai atrastų nuostabių dalykų. Aš jaučiu, kad tu labai švelniai tuos tekstus. Ir kad aš galėjau nuo pokalbio architektūrą savo mašinumą. Bet tikrai, ko galima ieškoti, gal suskambėjimo panašių patirčių. Nes dar visai nesiniai, tarkim, mes visi taip džiaugiamės, taip gerai gyvenam. Ir dabar labai gerai gyvenam, šiaip jau gyvai ir be bonų. Tai kažkaip gal tokių tekstų neprieidavo ranką. Dabar, man atrodo, atsigrėžia žmonės. Bandom atkasti, ką jie rašo, iš kur. Ar blogis yra kaip kokia miestelė, kuri sudygų žmoguje ir tiesiog neprasigrėžia. Žmogus kaip ir, ar žmogus gali, turi pasirinkimą, kaip jie rašo. Jeigu tave mušia, tu turi pasirinkimą, tas, kuris mušia pasirinkimą, neturi. Ačiū labai, Agne. Dėkuoju tikrai už tos nuoširdžius atsakymus. Yra iš tikrųjų nepaprastai stiprių eilėrašių Renės Michelson knygoje, kuriuos ir tuo pačiu šalia jau yra visiškai tas nuostabus ir gamtos, tyros minties, pasaulis, jie koegzistuoja kartu, žinai. Ir taip, va, Kėkšto eilėraštis, taip, kuris Arnės yra mylimiausias turbūt iš visos knygos, tai jis tas šviesiųjų pusę atstovauja, kurį aš skaičiau paskutinį per pirmojo skaitymo metu. O dabar tiesiog paskaitysiu turbūt dar keletą eilėraščių, kad geriau įeitumėm ir patirtumėm ir pajustumėm Renės kūrybos pasaulyje. Idealas yra požiūris, kurio negali išsižadėti, neprarasdama savęs. Idealų nedaug, tai likę. Žmonės nešioja kūnus, jie šilta kraujį ir už tai moka nuomą. Kambarys yra toks, koks yra. Popieriai, priešais kompiuterį rašomojo stalo, miestas veris į šviesą. Tai galėtų įsiminti kaip praėjęs gyvenimas. Važiuoju į kaimą kaip į miestą. Lyginu veją į
dienų dienas lyja, nebegaliu nulyginti. Žemė lyg akinių stiklas, vanduo upeliai srūva iš kalno, aš neatsigeriu. Stalu, ant kurio rašau, šviesos ratu, kuris skiria lauką ir vidų, dabar jau visai be slaptų kėslų. Žvelgiu į pilką stiklinę sieną. Iš manęs sunkiasi šiluma. Visa švyčiu. Vėjas čion atneša tiek murmesį, lyg po rugpjūčio dangum švęstų vasarinės kalėdas. Dangus tai tas pats žvaigždėtas kupolas, kurį sykį vaikystėj mačiau sapne prieš prasidedant slėpynėms iš vienos vietos į kitą. Taip keista, esu savy lyg vaikas ir už save vyresnė. Tėva ir motina, jungiamis, paveldimas, žiedas. Tai lyg paskutinė liepsnojanti ugnis. Didysis išsiveržimas į neaprėpiamai kylantį dangų ir seniai užgesusias žvaigždes, kurių šviesos šiluma iki čia atsidriekia. Nesupratingumas neturi kėslų. Esame šilta kraujai gyvūnai, laimingi ir silpni. Juodžemis toks šaltas po plikais kojų pirštais. Žemė tamsi ir nesubrendusi sniego ir ledo sukaustytame kape. Nuotraukoje, kurios atsiradimu rūpinamės. Jei siela panorėtų žodžių kūnais, ateit ir išeit. Iki pat galo būti poezija. Ačiū. Na, o atidžiau poetinį Enės Michelson pasaulį pristatys literatūrologas. Tartu universiteto dėstytojas, vienas iš šių metų Enės Michelson tyrimų stipendijos laureatų, Arne Merilai. Vos prieš kelias valandas atvykęs į Vilnių, o Arne Merilai pranešimai lietuvių kalba taip pat išvers Agnė Bernotaitė Jakubčionienė. Prašom. See on Michelsoni luules korduv kummaline tetraedri kujund. Mis see on? Kas luuletaja füüsiline või abstraktne alter ego, eestlastele iseloomulik eneseeroonia? Iseloomulik tetraedrile, mis on abstraktne geometriline objekt, meeldib olla just kaarjamaal. Kas on see talutüdruku südansõjeldav lapsekõrve mänestus heinasaab? Või pikas loomusi koonas koonust isa käekeval? Midagi kaldus sinna poole, sest päitseid mainitakse paar korda,
aga needki on ju üsna piklikud, nelik tahukad, tetraeedrid. Arne Merida, ennes mitmes on poetika tetraedros kerskius. Enne mitmes on svetimilne poetė, negali tiksliai įvardyti, ką į galvorą. Tyčiasi autosi poetų, įspėkite patys. Kažkas išmyga, kažkas laiko tamsoje. Vienas toks įdomus įvaizdžių vizdas, pastaruoju metu pamėgtas jaunųjų estų literatūros kritikų, Mikelson poezijoje pasikartojantis tikslas tetraedrinį įvaizdis. Kas girdė? Poetas fizinis ar abstraktus alter ego, esmas būdingas ir nuomonė. Neatsitiktinai tetraedrui, abstrakčiam geometriniam objektui patinka leisti laiką ganyklai. Ar tai valstietė širdį šildantis vaikystės prisiminimas apie šieną rytę, o gal apie ilgą ar nusnukį tėvą parankį? Kažkas atrodo kreipia šiom pusėm, nes kamimas mylimas kelis įkius, o jų jos irgi yra pajėgis tačia kampių, tetraedrų. Pärast suurmeister Jaan Rossi lahkumist kujundes enne Mikelsonist kõrvuti jõgiromaani looja Mats Traadiga Eesti kirjanduse juhti romaani kirjanik. Mikelsoni 11 vabaväärsis luuletuskogu ja 6 poeetiliselt tihedad romaani väärsid uue Mikelsonliku kõrvkirjanduse. Odinist Jaan Rossi mirties Enne Mikelson kartu su upių romanu, srauktų romanu, autoriu ir matsupratu tapo esimė viržne romanistė estų literatūroje. 11 Mikelson darybė vėraščių rinkimų ir 6 poetiškų įkrautų romanų sukūrė naują Mikelson iškrauštą literatūrą. Elust ja tänava retseptsioonist rääkis Aija. Proosapoetika osas tahan viidata vaid kahele narratoloogilisele innovatsioonile, mis on väärt maailmakirjanduslikku tutvustamist. Esiteks lõhenenud teaduse poole. Kui Marcel Proust, James Joyce, William Faulkner ja Virginia Woolf arendasid selle modernistliku jutustamismeetodi täiuseni, siis Mikelson keerab avasveeruse unes sellele veel järgmise vindi peale. Tema edastab lõhenenud teaduse voolu, kus nii-öelda ema minaks ja isa minaks poolitunud teadus jääb ise enesega vastuolulist kahele. Isa pool jutustajas on positiivsem, ema isa võimudele maha mänginud reeglud, ema pool on negatiivsem. Vaatepunktid vahetuvad jooksu pealt, et kohalde milline võimaltu järgi pidada, milline sisehääl, milline alaosa subjekti tervikust parajasti kõneleb. Mõlemad sisehääled on paraku siiski tütre iseduse osaks, moodustavad tema suurmina või meie mina, nii et ta ei saa kunnastki lahti ja on painavasa koolis. Tema õiglustunne ja isaarmastus mässab teisel poole vastu isenese sees ja endast väljas. See teadus on lahknenud, läbipõimunud sisedialoogiline teaduse pool. Mõneti kahtemates skisofreeniline, et ameti terve mõistuse poolt kontrollitud. Minu hinnangul on see maailmakirjanduslik uuendus. Teaduse pool on niigi keeruline asi jälgida, aga ta pihustab selle veel vastandlikeks positsioonides. Apie gyvenimą ir prozą papasakojo Aija. Kalbant apie Enės Mikelson prozos poetiką, noriu paminėti dvejetą metodologinį inovacijų, kurias neprašau iliustruoti pasaulio literatūros pavyzdžiais. Pirmiausia, skilusios sąmonės srautis. Jei Marcelį Prustą, Jamesą Joyce'ą, Williamą Faulknerį ir Virginia Woolf laikytume ištobulinus į šį modernistinį pasakojimo metodą, tai Mikelson romane atmosfera miegas mėna dar toliau. Ji nutolsta nuo skitusio sąmonės srauto, kuriame vyksta į taip vadinamus motiną aš ir tėvą aš, pasidalyjusios sąmonės prieštaringas pokalbis su savimi. Pasakotojoje tėvo dalis pozityvesnė, tėvo valdžiai išdavusios motinos dalis negatyvesnė.
Perspektyvos keičiasi staiga, tik vietomis visai neįmanoma atsekti, kieno vidinis balsas, kuri dalis išsidėtas visumos šiuo metu kalba. Deja, abu vidiniai balsai vis dėlto yra dukros savasties dalis. Jie steigia jos didįjį aš arba mus mane, kad ji negali nei vieno atsikratyti ir be to kankino savo vidinį. Jos teisingumo jausmas ir meilė Dievui maištauja prieš kitą pusę, tiek viduje, tiek už jos ribų. Taigi, atskilęs susiraizdęs vidinio dialogo sąmonės srautas. Nebijotinai kiek šizofreniškas, bet visgi kontroliuojamas sveiko proto. Mano vertinimu, tai pasaulinio masto literatūrinė naujovė. Sąmonės srautą ir šiaip sunku sekti, o Mikelson užgrūda jį į dar priešiškesnes pozicijas. Teine huvitav proosapoetika aspekt on Mikelsoni kui luuletaja poolt välja mõeldetud lausestus. Tal ei ole ühtki juhuslikku ülekontrollimata lauset. Kui me hakkame sellisele tekstile nii-öelda enterit sisse lööma, lahutame pikemad laused ja loodid fraasideks ja need võib-olla veelgi väiksemateks sõnaüksusteks, siis jõuame üsna tüüpilise Mikelsonliku vabaväärsi manu. Ja seda võib teha ka vastupidi tema vabaväärsidest, välja kasvatada tema iseloomulike proosalõike, entereid sealt siis välja noppides ja võib-olla ka mõningaid lauseliikmete inversioone tagasi võttes ja kirjavahemärke taastades. Nii et tema luuledeks ja proosadeks on tugeva ülemineku võimega tugeva sisemise poeetilise ühisosaga. See ei kehti muidugi absoluutselt iga tekstilõigu kohta, aga väga sageli siiski. Kedas įdomus prozos poetikos aspektas, Mikelson kaip poetas dėliojamos frazės. Ne vieno atsitiktinio nesukontroliuoto sakinio. Jei šiame tekste, kurį matome ekrane, imsime dėlioti entinius, ilgesnius sakinius ir skaidysime į frazes, o jas į dar smulkesnių žodžių vienintus, gausime gana tipišką Mikelsonišką verliuką. Galima ir atvirkščiai. Iš jos verliubro išaukinti introspektyvius prozos fragmentus, ištrynus enterius, o gal ir kai kurias sakinio dalių versijas ir gražinius skyrybo ženklus. Taigi matome, kad Mikelson poezijos tekstas ir prozos tekstas gali smarkiai persidengti, turi bendrą vidinę poetinę aidą. Žinoma, tai negalioja absoliučiai visiems tekstų fragmentams, bet vis dėlto labai dažnai pasitaiko. Slaididelt nägime ühes luuletuses tehtud proosaversiooni, mis oleks pärit nagu tema romaanist. Teisalt aga võime selle teksti graafiliselt veelgi rohkem nii-öelda luuletuses annaseks teha, proosamulje täitsa ära kaotada. Skaidrėse matome iš eilėraščio sudėta proozasversija, kuri atrodo lyg ištrūka iš Mikelson romano. Kita vertus, galime šį tekstą grafiškai dar labiau panašinti su eilėraščiu ir panaikinti proozos įspūdį. Luuletehnikas on minu silmis Mikelsoni kõige huvitavamaks poetika uuenduseks nii-öelda sisesiire või tseumasiire, mille ta leidutas. Termin on minu pandud tema praktik alus. See juhtub siis, kui semantiline siire, mis esimese versi tähendust järgmises versis muudab, ei jaotu kahe versi vahel, vaid on viidud ühe luulega sisse. See võtte töötab nagu tseuma nii vasakule jääva kui ka parevale jääva praasi osana, et raske on otsustada, kumma jagu ta siis on. Või on hoopiski kolmandane iseseise, seal vahetab. Üks fraas, aga kahemõttelises positsioonis nagu tseuma, mis tähendab verbi kasutus topeltfunktsioonis kahes eri tähenduses. Näiteks Mr. Pickwick, tuki sat, and this is lead. Üks tukk, aga kaks tähendus. Nii. Võttis mütsi ja võttis lahkumise. Täiesti erinevad võtmised, aga üks ainult tegu sõna. Kuid Mikelsonil ei tööta mitte ainult verb selles kahetises positsioonis, vaid see võib olla mis tahes fraasi kooslus. Tekib tähenduste paljunemine, vasakpoole tähendus, parempoole tähendus, nende teinedest välistab või samas kui ühendab tähendus. Ja neid ületab dialoogiline tervik tähendus kõige kohal, mis sisevastulisid samas ei tühista. Tekib tähenduste kiire paljunemine, lahendamata mitme tähenduslikkus. Kuidas lugeda, eks ole, need näited on siin all toodud, mis tuleb alles leida igal hetkel, kui teeme lugema hoopis nii, igal hetkel põhjakivid,
või hoopis kolmeks hakkima, mis tuleb alles leida igal hetkel põhjakivi. Ja see abivalentne koosmus on siis niisuguses dialoogis. Vabandada poesias tehnika, ma rauda ideaalses vihlus on põhikas poesimest tehnikas ja lõhimest ja põhjumma vidinu pärkelimu šalimest. Kai prasmės perkelimas pirmosios lūtės reikšmę, keičiantis antroje lūtėje, nesuskaidomas tarp tų dviejų lūčių, o sukeliamas į vieną. Ši priemonė veikia kaip silepsė. Priklauso ir dešinėje, ir kairėje esančiai frazei, kad sunku nuspręsti kuriausiai dalis. Frazė viena, o užima dviprasmišką poziciją. Tai yra veiksmažodis vartojamas dviem skirtingomis reikšmėmis. Pavyzdžiui, Mr. Pickwick took his hat and sleep. Ponas Pickwickas pasiėmė kepurę ir pasiėmė atostogų. Du visiškai skirtingi dalykai, du visiškai skirtingi pasiėmimai, bet vienas veiksmažodis. Michelson atveju dirba ne pats veiksmažodis, o frazių daugis, padaugėjo reikšmių. Atsiranda reikšmė kairėje, reikšmė dešinėje, jis skirinti arba kaip tik jungianti reikšmė. Ir visų pirma, šias reikšmės apima interesuojimą reikšmę. Reikšmių smarčiai daugėja, neišvengiama ir beprasmiškumą. Vardo vargą, visą romėgą ir malą kapą.
Та пати любові кінцями. Мудро ж могу здасі на конча любості золотого твоєї середньо, що якщо голосуєш сакрами, то нічого не буде скритика. І все таки, і щас потерпіється, щас білося, шаштим та жлюксом. Лігінен своє воскресне послатінга, ліхерсон поезія, рівно згубимо з Бог, що не люби розсілки токс. Чужі мій довгіво і твоєму пасауді, мінтєс і шкума. Mikkelsoni luuletused on just kui kristalliseerunud proosakonspektid, mille sisuks on nõudlik sotsiaalia. Mure rahvusliku isesuse ja moraalse mälu säilimise pärast jätkub kultuurilise holokausti oht. Citeerin. Ainult meie räägime veel mingist ajast ja arust keelt. Kui ei öelda tuleb otse, pane end vangi, kehtestad sensuur. Ära viska enne õhtud, võib tulla pikkade nugade öö. Sulgutorni. Möödunud totalitarismi agooniat ei saa maha saata, kui soovitakse puhta hingega jätkata. Aga vaevast kõnelema peab, et katkestada ohvriks olemise ülistus. Mõletusest, kui laidlane randis käsu piirdama. Mihersoni Jevši tõrstususe kristallisaadab proosus konspekti, kui jõusu formoodili pelinga sotsiaaliud. Rūpestis tautinės savasties ir moralinės atminties išsaugojimų, tebedykantis kultūrinio holokausto pavojus, cituojame iš eilėraščio užvertimo aukštą. Tik tai mes dar prabylam, kažin kokią pasenusią kalbą, prireikus pasakyti tiesiai, užsidaryk į kalėjimą, įveskit cenzūrą, įgirdinamas be vakaro, gali užėti ilgųjų pėjų naktis. Norim leisti švarią sąžinę, negalima nuslėpti praėjusio totalitarizmo agonijos. Vėl citata. Bet apie kančią reikia kalbėti, dar būtų liautis ir galim pasiaukojimą. Iseenda ja oma koduma nimel küsid Mihkelson sarkastilisi küsimusi. Kuidas kasvada välja ohvriks olija kookonist ja öelda, et oli valemindjate ellu? Tuletas Feinschmeckerite. Kuigi lüüriline mina kurdab, et mu häälel pole kandust, ei kaja, kes vaatleb mind tõeliseks, tuletus lühis. Muidugi oli ta mures, et temast ei saada aru. Kas leidub mõistlik tõlgendaja, kes tähendused avab? Ometi kõlas tema sõnum Eesti intelligentse lugeja, seas hästi vastu, autor pelgas üle liia. Sama võimalus pidada targa naisega sügavalt dialoogi on nüüd ka meie vendadel soomlastel, nagu ka sõpradel leedukatel. Savo ir tėvynės vardu Mikkelson keletas sarkastiškus klausimus. Kaip išsinerti iš buvimo kokono ir pasakyti, kad nereikėjo manęs palikti gyvos, eilėraštis Feinschmeckeriams. Nors lyrinis aš baiminasi, kad mano balsas nesklinda, neaidė, kas gi mane rimtai žiūrės, eilėraštis trumpasis jungimas. Tai žinoma, kad nerimauja būsinti nesuprasta, ar esi su manus tarpininkas atversintas prasmes. Visgi jos mintį inteligentiškai estų skaitytojai išgirdo, autorių jaudomusi be reikalų. Dabar ir mūsų broliams suomiams ir bičiuliams lietuviams atsivėrė gilus pokalbio su išmintinga moterimi galimybė. Mõttetuumade osakeste väärtustajana on torn omamoodi poeetiline CERN-i kiirendi, millele luuletus kogu ka ise viitab, mis mälu magnet väljas põrgatab motiive ja fraase nagu hadroneid. Need kas kindudeks purustades või siis lootusrikkalt pühendades. Osakeste põrgatajana meenutab ta poetika Eesti elilooja Arvo Pärdi tintinnaamuli tehnikat, mis armastab eraldi iga rohulitlet ja lillekest. Tekstid on ülimalt läbikomponeeritud. Iga üksik praas on tähtis tema analüütilises eristuses selgelt pauseeritud ja pointeeritud. Ka suurtähtede ja osaline kirjavahemärkide tagasitulek vähendab varasemalt mitmemõttelist tõlgendamist. Bokštas yra lyg poetinis CERN-o greitintuvas, minimas eilėraščių rinkinyje, kuris atminties momentinėme lauke įsuka frazes ir motyvus lyg hadronus, sutrupindamas juos į smulkiausias smilteles, ar kaip tai teisingai sujungtas. Jis eilėraščių rinkinys primena dalelių greitintuvą,
savo ruoštų tokia poetika panaši į estų kompozitoriaus arba Berto Tintinabulio techniką, kai vieną žalės lapelį ir gėlelę atskirai išminuojančią. Tekstai sudėtingai sukomponuoti, kiekviena pavienė frazė reikšminga ir aiškiai sudėliotos pauzės ir akcentai. O vėliau sugražintų didžiųjų raidžių ir dalies skyrybos ženklų, sugražinimas sumažina iki tol karaliausių beprasmybių. Tundub tõesti, et ta oli oma hämarapärasusest väsimas ja tahtis suuremat selgust majja, olla sellisest ühiskondlikum ja ligipääsetava. Seda ta tõdebki ühes oma hilises intervjuus, et tema viimasaegse loome algmõte on ikka sulgumise võimatuses. Pead viimaks, kui aeg lubab ja nõuab oma suletud kapist ja kelevaniku tornist välja tulema. Olgu naisena, kodanikuna või loojana. Pead ühiskondliku dialoogi sisenema, seda omalt poolt kujundada püüdma. See lahenemine käib arvates ka Katkuova, roman Katkuova kohta, mis on nii-öelda lugejasõbralik Ahasveerus. Sama sisuga, kuid palju lihtsamas stiilis. Ja näe, juba Katkuova tõlgitigi, aga stilistikalt palju sügavamalt kündvalt Ahasveerust maailmas mujal ei tunta kui ainult Eestis. See on jäänud rahvusvaheliselt pimenus. Iš ties atrodo, kad Mikkelson pavargo savo priedondas ir troško didesnio aiškumo. Troško nuo šiol būti visuomeniškesnė, labiau prieinama. Viename vėlesnių interviu ir pati prisipažįsta, kad jos pastaro meto kūrybos pirminis sumanymas ir buvo užsidarymas neįmanomybėje. Galų gale turi, jei tik laikas veržia reikalauja, išeiti iš savo uždarytos spintos ar iš trampio kaulo rašto, kaip moteris, pilietė ar kūrėja. Turi įsilieti į visuomeninį dialogą, stengtis jį formuoti iš savo požiūrio tašką. Toks apibūdinimas mano nuomonė tinka romanui Mano karas, kuris yra tarsi kito Mikkelsono romano, Ahasvero miegas, user-friendly versija. Tokio pat turinio, tačiau kur kas paprastesnis stilius. Ir štai kaip, Mano karas jau išverstas, o stilistiškai daugiau kabinantis Ahasvero miegas, užsienio auditorijai vis dar nepažinus. Finally, Torni viimane tsükkel kannab pealkirja Kaspar Hauser. See viitab Jakob Wassermanni satiirilisele romaanile autistlikust privaatkeelega leidlapsest, kes veetis kogu lapsepõlve pimedas vangitornis, enne kui humaanne ühiskond ta siviliseerida otsustas. Üheks Hauseri mõistatuslikuks lauseks oli muuseas juhatada, kuhu kiri kuulab. Tundub, et enegi tahtis viimaks kaupast välja tulla ja selgemalt osutada, kuhu tema ja ta tekstid kuuluvad. Vilniuses, kuulsas tornilinnas, võib selle isegi vastuvaja tekkida. Jaata lugemis. Paskutinės bokšto ciklas su antrašte Kaspar Hauser. Tai nuorodo Jakobo Wassermano 1908 metų satyrinį romaną apie autistišką, savainam suprantamą kalbą, kalbantį justinuką. Visą vaikystę praleidusi tamsiame kalinių bokšte, kol kabutėse humanišką visuomenę nutarė į kabutėse civilizuoti. Vienas tų mįslingų Hauserio sakinių, tarp kitko, buvo toks – nurodyti, kam priklauso laiškas. Regis Irene galiausiai norėjo išlysti šurbą ir iškiau pareiškti, kam priskirtina jų pati ir jos tekstai. Galbūt jie sulauks atgarsio Vilniuje, mieste žiniame savo bokštas. Gerus skaitymus. Dėkoju Arne Mirilai ir žinoma už vertimą Agnei Bernotaitei Jakubčionienei. Tariu didelį ačiū visiems, kurie šį vakarą kalbėjo ir klausė, kurie surado laiko ir atvyko į Enės Mikkelson knygos bokštas pristatymą. Taip pat nuoširdžiai dėkoju rašytojų klubo direktoriai gerbiamai Janinai ir Lietuvos Respublikos kultūros ministerijai už pagalbą organizuojant renginį. Tai tarp susitikimų, iki kitų susitikimų šios serijos knygų pristatymuose. Tikimės, kad
naujoji klasika. Baltijos asamblėjos premijos laureatų kūryba tikrai supažins lietuvių skaitytojus su įspūdingais estų ir latvių literatūros kūriniais. Jaukaus ir skaidraus vakaro. Iki.